fiziologinis apetito padidėjimas gali būti keliuose situacijose. Iškia, kaip taisyklė, gyvūnas ženkliai daugiau pradeda valgyti, jeigu jisai gauna didesnį fizinį krūvį. Pavyzdžiui, jūs išvažiavot vasarą į sodybą ir katė žymiai daugiau bėgioja po lauką, jinai išnaudoja žymiai daugiau energijos, atitinkamai jinai pradės daugiau ir valgyti. Kai kuriais atvejais apetitas padidėja, jeigu gyvūnas išeinantis į lauką žiemos metu. Nu, tarkim, atšalo oras ir kaip taisyklė tas katinas pradeda valgyti žymiai daugiau, jis sudegina daugiau energijos. Ir žinoma, katės, besilaukiančios katės, jos visą laiką valgo daugiau, nes jom paprasčiausiai reikia daugiau energijos, daugiau maistinių medžiagų ir daugiau statybinių medžiagų tiem vaisiam. Jeigu nei vienas iš šitų aplinkybių neegzistuoja, tai galbūt vertėtų pasitarti su veterinarijos gydytoju. Galbūt vertėtų padaryti kraujo tyrimus. Tiesiog pasidaryti bendrą kraujo tyrimą, biocheminius rodiklius pažiūrėti, inkstų, kepenų funkciją kokią ir kai kuriais atvejais rekomenduotina patikrinti taip pat ir hormonus.